kaip instaliuoti proxy SQL serverį Debian Linux operacinėje sistemoje. Spaudžiam on used modules ir susirandam SQL proxy server. Accept. Taip spaudžiam clear, kad webmin įrankis jį automatiškai suinstaliuotų. Ir palaukim, kol programa bus instaliuota. Kai diegimas yra baigtas, spaudžiam servers ir SQL proxy server. Taip, spaudžiam mygtuką. Spaudžiu mygtuką Ports and Networking. Tai pasirinkam portą, kokiu dirbs šitas proxy serveris, pavyzdžiui 8080, ir nurodom IP adresą. Serverio IP adresą, kokį nurodys tinklo vartotojai, norėdami prisijungti prie proxy serverio. Ir spaudžiu mygtuką Save. Spaudžiam Authentication Programs. Ir parekam webmin default parinkti ir spaudžiam mygtuką save. Tuomet proxy authentication sukursim proxy vartotojus. Spaudžiam proxy authentication. Add new proxy user. Taip, vedam proxy vartotojo vardą Bukelis ir slaptažodį. Ir spaudžiam mygtuką create. Visos proxy prieigos taisyklės. Taip, accept. Grįžtam į SQL konfigūravimo pagrindinį puslapį. Visos taisyklės prieigos prie proxy serverio yra konfigūruojamos access control. Sukursim prisijungimo taisyklę. Matom mygtuką Create New Access Control List. Ir čia yra sąlygos, ką galima parinkti. Pavyzdžiui, parinkim External Out, tai reikštų
Būtent sukursim taisyklę, kuri leis vartotojui prisiregistruoti ir tik tai prisiregistravęs vartotojas su savo slaptažodžiu ir vartotojų vardu galės naudotis internetu per šį proxy serverį. Ir pasirinkus tinkamą taisyklę, spaudžiam Create New ACL. Rašom taisyklės spaudinimą. Identifikacija. Ir čia nurodoma, ar visi vartotojai, visiems vartotojams galios, ar tik tiem, kuriuos mes įvesim šį sąrašą. Tarkim, padarom tik tai vartotojai bukelis. Reiškia, tik tie vartotojai, šiuo atveju vartotojas bukelis, galės naudotis šią taisyklę ir naudotis proxy serveriu. Taip, spaudžiam mygtuką Save. Taip, sukurkim taisyklę, kuri neleistų prisijungti kitiems IP adresams, nei yra nurodyta. Taigi, spaudžiam Create New ACL, pasirinkdami Client Address Client Addresses. Ir spaudžiam mygtuką Create New ACL. Taip. Nurodom taisyklės pavadinimą žemė IP nuo 192.168.2.200 iki tarkim 50 potinklio laukia 0 ir spaudžiu mygtuką save. Tam tikrų internetinių svetainių užblokavimui. Yra naudojama taisyklė Web Server Hostname. Taip, spaudžiam Create New ACL. Taip, ir tarkim blokuojamos svetainės ir surašom svetainių pavadinimus, tarkim delfi.lt svako.lt ir spaudžiu mygtuką save. Tam tikrų bylų uždraudimas siūsios iš interneto. Tam yra naudojama taisyklė URL regexp. Ir spaudžiam Create New ACL. Taip, pavadinimas draudžiamos bylos. Ir rašom taškas exe ir dolerio ženklelis. Reiškia, nebus galima parsiųsti exe bylų MP3. Nebus galima parsiųsti MP3 bylų. Ir tokiu būdu galima surašyti sąrašą bylų, kokių plėtinių nebus galima parsiųsti iš interneto, naudojant proxy serverį. Save, kad išsaugotumėm taisyklę. Taip,
tam, kad taisyklės įsigaliotų, spaudžiam kortelę Proxy Restrictions ir sukursim veiksmus, kaip proxy serveris turėtų elgtis esant tam tikrom taisyklėm, kai reiškia sąlygos, vartotojo sąlygos atitinka taisyklę. Tai veiksmai galime allow arba deny. Spaudžiam add proxy restriction, accept. Taip, ką daryti, kada atitinka identifikacija, jeigu atitinka, tai reiškia, jeigu įvedamas vartotojo vardas ir slaptažodis toks, koks yra nurodytas, kur sukurtoje taisyklėje pavadinimų identifikacija, reikia daryti allow. Save. Reiškia, reikia proxy, serveris tada leis. Atliks veiksmą leisti. Sukuriam dar vieną taisyklę. Taip. Tai sakym, o jeigu blogai suvestas vartotojų vardas ir slaptažodis, mes nurodom, kad proxy serveris atliktų veiksmą deny. Spaudžiam save. Kurkim dar vieną sąlygą. Taip. Mes turim taisyklę, tarkim, blokuojamos svetainės. Tuot jeigu atitinka, dabar kaip tik atvirkščiai bus, reiškia, jeigu atitinka užklausą vartotojų vestą naršyklį užklausą, tas svetainės, kurias mes įtraukėm į blokuojamos svetainių sąrašą, tada turėtų būti kas? Mygtukas denai, tai yra spaudžiamas mygtukas denai, kad būtų atliktas blokavimo veiksmas, kad proxy serveris blokuotų. Spaudžiam save. Accept. Ir nustatysim, kaip jam elgtis su visom kitom svetainėm, tarkim. Jeigu įvestos svetainės nepatenka į blokuojamų svetainių sąrašą, kuris buvo taisyklį kuriant užpildytas, tada proxy serveris turėtų leisti įeiti tas svetainės. Spaudžiam veiksmą allow ir save. Svarbus yra eiliškumas. Taisyklės yra pritaikomos iš viršaus į apačią. Tai pirmiausia turėtų kas būti, pirmiausia turėtų būti patlikta autentifikacija, jeigu praleidžia, tada eiti toliau. Lygiai taip pat su svetainėm, jeigu pirmiausia turėtų patikrinti, ar tos svetainės yra blokuojamos, jeigu neblokuojamos, tada leisti. Eiliškumai keičiami, eilės numeriai keičiami spaudžiant šitos mygtukus. Taip, ir spaudžiam apply changes, kad proxy serveris būtų perkrautas ir visi mūsų pakeitimai, visos sukurtos taisyklės būtų įgalintos ir proxy serveris veiktų.